Labas vakaras, gerbiami Euro Plus žiūrovai. Su mumis šiandien yra išskirtiniai svečiai. Tai yra pati šauniausia grupė, kurią galima pavadinti, yra grupė. Olele, radistai. Olele, popiukai. Popiukai, labai šaunu, sveiki, bakuriukai, kaip sekasi? Nu nieko, esam. Radistaujam, koks ten lietuviškas naujas žodis mums yra? Sužiūrkim, mėly žiūrovai. Sužiūrkim, mėly žiūrovai. Kadangi šiandieną mes atsakinėsim į neįprastus mums klausimus, kurių mes prieš tai nematėm, ir tai bus neparaštukas. Neparaštukas. Dėmesio klausimas. Pirmasis klausimas. Pirmasis klausimas skamba taip. Ar tikėjote sulaukti tokio dėmesio populiarumo, kaip pradėjote darbą Zip FM kaip radistai? Ir šiandieną čia laidą pristato ir pradeda du radistai Jonas ir Rolandas. O atsakant į tavo klausimą, iš tikrųjų mes pradėjom 2007 savo laidą radistai ir... Senokai atrodo, ne? Jo, jau 6 metai. Iš tikrųjų net nežinojom, kad galim sulaukti tokio dėmesio iš jaunimo arba iš žmonių, kurie lankosi klubuose. Darėm tai savo malonumui ir tas malonumas peraugo į vat, kažką tai tokio. Rock'n'rollas peraugo į didesnį rock'n'rollą, man atrodo. Labai Rolandjonas. Rolandjonas. Gerai, ar sunku vesti, iš tikrųjų, žinau, kad vedėt, mačiau per televizorių, kad vedėt laidą, tai yra tiesioginė transliacija, mamo apdovanojimai. Ar sulyginsi tuos dalykus, kur yra sunkiau dirbti, ar tiesioginė meterį TV, ar tiesiog šnekėti į mikrofoną, kai tarp keturių sienų, kai niekas nemato, ten galit pasifintavoti, kaip sakoma. Tad. Jeigu mes galėtume parodyti, bet galim parodyti, Rolandai. Mes pripratę visada renginius vesti, kai būna, iš listus. Zdrovo hebra, blevok, čia fainai viskas vyksta, wow, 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 wow. Ir iš tikrųjų mes, kai atėjom į... televizorių. Nu, ne, į televizorių, į mamos repeticiją. Taip, mes taip ir pradėjom. Jo, gavom mes iš tikrųjų tą scenarijų ir sakom, labas vakaras, gerbėmi televizijos žiūrovai, jūs žiūrite TV3 ir čia ta. Ir iš toli taip sako, hebra. Stop, sako, blėt, ką jūs čia blėt darot? Operatorius tavęs nepagauna. Kas? Ir, aš kaltas? Ir tada mums liepė žiūrėti į tokią baltą šviesą, kuri yra labai toli. Mes turėjom būti vat, tokiu atstumu. Vat. Ir kai pristatai kokį nors, tarkim, atlikėtai, pavyzdžiui, dabar scenoje matysite Stasį Povilaitį. Ir mes taip iš karto norim suktis. Ir sako, ne, nifiga nesisuks. Jo. Dabar jūs scenoje matysite Stasį Povilaitį. Ir suskaičiuoji. Viens, du, trys ir tada. Tai va toks ir skirtumas, kur galima Zip FM kalbėti tiesiog su kabletaškiu arba... Kur statiškai, o kur laisvai. Sužiūrkime, hebrytę. Iš tikrųjų, linksmoliai šitie vyrukai. Tad žiūrėkit, dar vienas toks klausimėlis. Jūs buvo dviese, pradėjot laidą dviese, kaip pradistai. Kaip pas jūs atsirado Justinas? Atsiradimo būdu. Ne, buvo labai nesudėtinga, todėl kad Justinas yra buvęs pas mūsų svečiuose. Ir labai šauniai pasirodė, labai fainas bičas yra ir jisai mūsų bendramžis ir labai stapo ir bairiai ir noras dirbti kartu. Ir jie merginos patinka. Jo. Ir kai buvo toksai variantas, mes kiekvienais metais atnaujinam laidą. Ir reikėjo kažkaip tai atnaujinti ketvirtą sezoną. Ir labai gavosi taip iš kalbos. Išėjo, sakom, Justina, ar norėtum dirbti kartu su mumis. Jis pareiškė labai didelį norą, mes to apsidžiaugiam ir dirbame tada visi kartu trysę, kas privedė, aš manau, prie dar fainesnio laidos turinio. O dabar Justinas daug rašo, daug keliauja, žinau, kad bus New York'e, ir visada jisai prijaučia radistų laidą ir visada nori grįžtai. Jo, ir mielai užsuko į svečius, tai linkėjimai jam. Jankievič. Sakykit, ar tenka daug koncertuoti užsienyje lietuviams gyvenantiems ir, nu, šiaip publikai? Palyginu su tuo, kaip Lietuvoj mes tai darom, tai nedaug, aš manau. Jo, bet esam buvę ir Škotijoje pernai, kaip radistai, Londone N kartų. Aš vienas... N4. Aš kaip vienas, tai teko man ir Amerikai pabūt. Buvom mes ir Kaliningrade, Rusijoje su Rolandu. Tiesiog fainai pabuvom. Čiatkai, žinai, su hebra. O šiaip tai... Ne, visur ir, važiuojam. Ir kviečia į Norvegiją, bet kažkaip neišėjo suderint. Aš manau, kad žmonės, kurie gyvena užsienyje, tarkim ir Londone arba kitose šalyse, jie nori išgirsti, tarkim, lietuvišką balsą arba lietuvišką radiją, tai jie internetu gali klausyti Zip FM ir daugelis tai daro. Tiek ir Amerikoje, tiek ir Londone, tiek ir... Vat, kad yra Australijoje, nežinau. Mes sulaukėme įvairiausių laiškų iš tikrųjų, tai nuvažiuoti nėra sudėtinga, bet mūsų dabar grafikas yra įtemptas. Pakviest ir suderinti yra sudėtingiau, bet mes mielai visą laiką važiuojam ten, kur yra lietuvių, ten, kur laukiami su šypsenom ir mikrofonais. Taip. Sakykit, kiek žinau, tai, na,
Nesakykit, kiek žinau. Turit draugės, taip pat žinomas atlikėjas, dainininkės. Sakykit, ar jos nepavydė jums jūsų populiarumo? Žinok, mes labiau pavydėm Pin-Up Girls jų populiarumo. Todėl, kad jos išsileidusios yra albumą, ko mes nesam padarę, bet vejamės ir planuojam jo, tą padaryti. Ir, manau... ir niekada nebuvo man scenos užlipę dviese su triusikiukais, kurie blizga. Jo, ne, žinok, mes dalinamės gražiai populiarumą, jos savo koncertus turime, savo koncertus mes susitinkam, pasidalinam patirtim, papasakom, kaip buvo smagu. Nu, žodžiu, viskas labai, manau, kad draugiškai ir šauniai, jo. Gerai, kiek žinau, Giovannis pradėjo pirmas iš jūsų dviejų radistų, pradėjo pirmas groti klubuose. Rolandas biškį šiek tiek vėliau, kiek žinau. Daug vėliau. Tad tu išmoki Rolando visų gudrybių? Kažkaip savaime gausi. Aš atsimenu, mūsų pats pirmasis, atrodo, tūsas buvo du kokiais aštuntais. Buvo toks Dusty Groove vakarėlių ciklas Kaune. Sakau, Rolka, įsirašy kompaktus, aš pastovėsiu šalia, tipo padėsiu tau. Tai buvo valanda prieš renginį, sakau, einam parodysiu bent jau kaip pultas atrodo. Jis ten pamatė kažką, žiūrėjo ir, ir po to dažnai grodavo su tarpais. Bet tai irgi yra šaunu, ta prasme... Mano karonkė. Ne, iš tikrųjų, tai ačiū Jonui, jis tikrai išmokė ir parodė daug ir iš jo nereikia net prašyti, kad parodytų, galima žiūrėti ir mokintis, bet didelis dėkui taip pat Lauriui Lee, ar ne, tai jisai tikriausiai padarė dar didesnį įtaką, vystantis viskam. Nes kvietė groti Bobstarą tuo metu ir panašiai. Sakykit, buvot neperseniausiai Spring Awakening vakarėlėje, tad ko tikitės šiandien, pavyzdžiui, iš tos publikos, kuri šiandien susirinkus, ar... Kažkas, galbūt kažką esat specialaus paruošę šiam vakarėliui taip pat. Rolandas visada mėgsta išsirengti grojimo metu. Melas. Iš tikrųjų, Spring Awakening buvo labai, labai geras vakarėlis. Jo, tai buvo šauniausias, iš tikrųjų, vakarėlis, kuriame mes buvom prieš tai iki tol apskritai Londone. Bet dabar atėjus į šitą vietą ir aš pamačiau tris, dabar mes šitą terasą, kur mes grosim. Tris žmonės. Tai iš tikrųjų labai, labai padarė didelį įspūdį, nekantraujam pradėti grot. Jo, aš manau, kad vakarėlis visą laiką priklauso ne tik nuo žmogaus, kuris yra už pulto ir vadovauja muzikai, labai daug kas priklauso nuo žmonių, tie, kas šoka. Svarbiausia, kad nebūtų susikaustę, atsipalaiduotų, pajustų muziką, pakeltų rankas į viršų ir šipsotųsi. Tada atsiranda ryšys. Ryšys, connection. Ir, jo, ir nesvarbu, koks ir kur tai vakarėlis, kai atsiranda ryšys tarp didžėjaus ir žmogaus, tai būna geriausias ir fainiausias ir tuo labiau įsimintiniausias vakarėlis apskritai. Aš manau, kad mes esame išskirti. Tauta, kurie turi lietuvių. Pavyzdžiui, aš jaučiuosi čia kaip Lietuvoje. Atvažiuoju į Londoną. Įsijungia lanka. Įsijungia lanka, jo. Pažiūri BTV, paklausai Zipo. Atvažiuoju čia į klubą, su visais kalbi lietuviškai, per mikrofoną sakai labas, hebra, kaip Lietuvoje. Ir afteriai būna irgi su lietuviais. Tai London is the capital of Lithuania. Palinkėjimas užsienyje gyvenantiems lietuviams kojams. Galėtumėt palinkėti tos inspiration, kaip sakoma, kad, ne, aišku, mes visi pasilgsam savo tėvynės ir ką palinkėtumėt visiems tiem žmonėm, kurie iš tikrųjų Lietuvoje dabar galbūt nemato ateities, bet galbūt ateity pamatys, ką palinkėtumėt iš savo pusės? Mes taip su Rola esam didžiuliai svajotojai, mūsų laida ir visas darbas susikūrė vien dėl to, kad turėjom labai daug svajonių ir tai nėra darbas, kuris įbaigia. Ir nėra darbas, kuris, tarkim, kaip teisininko, kuris... Na, parašytas, kad tai yra geras darbas, apmokamai darbas ir panašiai. Mes darom tai, kas mums patinka, mes gerai leidžiam laiką ir iš to gyvenam. Tai noriu pasakyti ir lietuviams, kad darykite, nenustokite daryti tai, ką jūs darot, darykite tai, kas jums patinka ir viskas ateis savaime. Darykite tai geriau už kitus ir aš manau, kad tikrai nebus problemų. Jūs dabar turit community, ane, esat draugiški kartu, palaikykit vienas kitą, jo, žiūrėkit Euro Plus. Būkit laimingi, gražus ir... Ir įsijunkit Zip FM, vakarais, sušildys, per internetą. Mūs tai suvienys visus kartu. Mes kalbam lietuviškai, kartais šiek tiek anglicizmų įdedam. Of course. Of course. We like it. Kaip tas lietuviškas skanus, kur kvepia? Duona. Ačiū. Iki. Valio. Ačiū iš dėmesį, čia buvo su jumis radistai. Tiesiai. Iš tualeto. Aš esu matęs, kaip Jonas su Birka Žarija žarsto.